Juk kažkada jūsų antroji pusė buvo paprašiusi nupirkti moteriškos higienos priemonių, o jūs taip nejaukiai, stovėdamas eilėje, laukiate kasininkės reakcijos. To daugiau nėra, nes Pixabay parduotuvėse nėra nei kasininkų, nei kasų. Užtenka išmaniojo telefono. Atėjai, nuskanavai, pagrebėjai. Išėjai ir laiką sutaupiai. Į parduotuvę pirmasis žingsnis yra nuskanuoti Pixabay vartotojo brūkštinį kodą. Ok. Visai paprasta. Nu ką, kokių sulčių ar šaltos arbatos? Šioje parduotuvėje yra dviejų tipų jutikliai. Tai yra ant lubų įmontuotos kameros, kurios gali stebėti kiekvieną klientą ir kiekvieną prekę esančią lentynoje. Taip pat, norint gauti išsamią informaciją apie parduotuvėje esančius produktus, naudojamos išmaniosios lentynos. Pixabay dirbtinio intelekto variklis realiuoja laiku analizuoja informaciją ateinančią iš šių minėtų dviejų jutiklių. Sistema gali tiksliai pasakyti, kuris klientas realiu laiku kokį produktą pasiėmė. Aha, norėtum. Gerai, tai asortimentas visai nemažas. Aš būsiu atsakingas už užkandą šiandien kažką saldus, o tu pažiūrėk kažką atsigert, okei? Okay? Einu pažiūrėt. Bus gerai, ne per daug ir ne per mažai. Pasidalinsim po lygiai, ok. O mango sultis? Šokoladukas ok? Liuks. O sultis? Super! Pixabay yra dirbtinio intelekto sprendimų, kurie mažmeniniai prekyba ir išmanę miestui. Mes naudojam dirbtinio intelekto sprendimus tam, kad susirinkti informaciją iš vaizdo kamerų ir sensorių. Kad suprasti, mes turim apie 12 kamerų, kurios apie 15 kadrų per sekundę siunčia informaciją apdorojimui, tai yra apie milijardą skaičių per sekundę. Ir tą milijardą skaičių per sekundę turi apdoroti keli paprasti grafiniai procesoriai, apjungti ją su informacija ateinančia iš išmanių lentynų ir pačiam gali padaryti sprendimus, kokią prekį ir kuris žmogus pasiėmė. Tam naudojame dirbtiniai neuroniniai tinklai, o kaip ir šiuo metu įprasta, programuojant dirbtinius neuroninius tinklus, jie nėra programuojami žmonių, bet yra tiesiog apmokymi su tūkstančiais skirtingų pavyzdžių. Sistema yra tiksliai sužymimas žmogaus skeletas, kur yra kiekviena ranka. Paduodamas kiekvieną sekantį pavyzdį, neuroninis tinklas bando suprasti, kiek jisai išprognozavo, kurioje vietoje yra rankos, kurioje vietoje rankos yra mokymo pavyzdį, koks yra skirtumas tarptų ir bando pastumti taip vadinamus neuroninių tinklų svorius, taip, kad sekantį kartą ranka būtų išprognozuota geriau. Ir tas pats yra su ranko prognozavimu, kojų, galvos, žmogaus vietos stovėjimo arba kiekvienos prekės stovėjimo vieta. Pixabay yra pirmoji su dirbtinio intelekto sistema veikianti parduotuvė visoje Europoje. Labai džiugu, kad ši Amazon Go Shop senojo žemyno versija gimė lietuvių rankose. Iki susitikimo, mėly žiūrovai. Iki.